Lyčių lygybės ir lygių galimybių principai nėra naujas dalykas. Visais laikais universitetai stengiasi sukurti saugią, teisingą aplinką ir mūsų universitetas nėra išimtis. Esam pastvirtinę ir etikos kodeksą, ir seksualinio ar psichologinio smurto prevencijos tvarką. Dar 18 metais, turbūt pirmieji Lietuvoje, buvome pastvirtinę lygių galimybių politiką, kuri taip pat numatė nediskriminacinės nuostatas. Tai yra, kad žmogaus negalima diskriminuoti lyties, rasės, tikėjimo ir kitų diskriminacinių momentų atvejais. Ir siekiant įgyvendinti politiką, universitete kas taikomos priemonės, kad yra rengiami 2 metų planai, kiekvienais metais rengiamos ataskaitos. Vertiname pažangą ir rezultatus. Taip pat pateikiame universiteto vadovybės, darbuotojų skirtingose pareigybėse, studentų pasiskirstimo pagal lytį rodiklius. Juos matuojame ir stebime kasmet. Taip pat organizuojame mokymus ir konsultacijas universiteto vadovams, padalinių vadovams, darbuotojams, kad žmonės suprastų lygias galimybės ne tik kaip jos yra, bet ir išmoktų tokio vengti nesąmoningo šališkumo dėl lyties. Taip pat nuolat stebime ir analizuojame universiteto priimamą teisinę bazę, priėmimo į darbą ir studijas procedūras ir rezultatus, valdymo struktūras, vykdome darbuotojų ir studentų apklausas. Taip pat raginame darbuotojus ir studentus burtis į grupes, klubus, komandas, kuriuos vienyje bendri tikslai ir interesai. Ir taip pat norėčiau paminėti, kad didelį dėmesį skiriame lygių galimybių ir įvairovės politikos viešinimui. Mūsų politika yra prieinama interneto svetainėje. Universitetai yra suformuoti žmonių, žinių, laiko ir finansiniai ištekliai siekiant užtikrinti lygias galimybės ir įvairovę. Ir kas 2 metus, kaip minėjau, yra rengiamas lygių galimybių įgyvendinimo planas, kuris apima tokius universalus dizaino principus, infrastruktūros prieinamumą, gairias ir atmintinės vadovams, teisės aktų analizė ir dokumentacija. Papildant, galiu pasakyti, kad visa tai tikrai veikia. Mes kas metus atliekame darbuotojų nuomonės tyrimą, kuriuo metu klausime, ar asmenys patiria diskriminaciją lyties pagrindu ar kitais pagrindais. Galime pasidžiaugti, kad šie skaičiai yra tikrai spūdingai maži. Iš 300 su viršum respondentų tik tai 3 asmenys pažymėjo šią problemą. Ir tai parodo, kad realiai net visiškai anoniminėje aplinkoje, kur yra užtikrinamas saugumas, mes turime mažą kiekį respondentų. Tačiau mums tai netgi tiek yra problema. Ir kiekvienu atveju mes sprendžiame individualiai. Jeigu ir gauname kažkokį skundą ar signalą, iš karto žiūrime, ką galime ir kaip galime sureaguoti. Net visos šios priemonės vis tiek nesukuria pilnai saugios aplinkos, nes ateina nauji žmonės, kuriuos įtraukiame po truputį ir edukuojame. Kitas dalykas, kaip mes suprantame tiek aukos, tiek ir agresoriaus rolę. Ir edukacinė prasme galime ne tik padėti žmonėms suprasti, kurioje jie yra rolėje ir kurie veiksmai jų sukelia. Nes tik kalbėdami, spręsdami situacijas ir apie tai, kuo daugiau ir viešiau dalindamiesi su kitais, mes galime pasiekti, kad šių dalykų būtų maksimaliai išvengta ir būtų užtikrintas saugumas visais klausimais. Ko gero, iššūkiai didžiausia yra tame, kad mes labai jau aiškiai įsivardinom vyriškos ir moteriškos lyties skirtumus. Ir kartais gyvenime susidaro visai kitokios situacijos, pavyzdžiui, kaip mūsų universitete, kai dėja, bet vyrai yra labiau ale diskriminuojama forma. Tačiau, kaip ir minėjau, kadangi mūsų universitete mes tikrai renkamės pagal kvalifikaciją, lytis visiškai nėra vertinama priimant ar dirbant su žmogumi, nes dirbi su jo kompetencijomis, su jo atliekama funkcija. Iš kitos pusės, bet kokiu atveju, tai gali sukelti galios problemų ir tai gali sukelti tam tikrų iššūkių, kuomet pasikeičia mums įprasta, nusistovėjusi pasaulio suvokimo tvarka. Kitas labai svarbus dalykas yra lyčių įvairovė. Visgi šiuo metu mes nebeapsiribuojame vien tik tai fiziologinė lytimi moterim ir vyru.
Mes turime didžiulių iššūkių kaip universitetas, kaip bendruomenė su savęs priėmimu ir savo lytiškumo įsivardinimu. Ir kaip užtikrinti kiekvieno šio asmens atstovavimą, jo poreikių supratimą ir vertinimą. Universitetas yra įsteigęs netgi atskirus etatus, kurie dirba su individualiaisiais poreikiais, kurie tikrai neapima vien fizinės ar psichologinės negalios, bet apima įvairiausius poreikius, nuo situacinių individualiųjų poreikių motinystės ar trumpalaikės ligos ar problematikos, ir arba apima ilgalaikius dalykus, kuomet žmogus jaučiasi nepatogiai, nes galbūt negali pasinaudoti vienomis ar kitomis universiteto teikiamomis funkcijomis, dėl to, kad tiesiog jaučiasi nesaugus bendrai visuomenė. Tad edukavimas ir iššūkis viso to adaptuoti atsirandančių naujų dalykų, ko gero, yra vienas didžiausių, nes tas standartinis supratimas dėja, bet mums nebeveikia. Čia turbūt yra ir universiteto misija, ne tik per studijas, per mokslinius tyrimus, vykdyti lyderystę bendruomenį, šviesti visuomenę, bet ir turbūt atėjome prie tokio taško istorijoje, kai turim šviesti visuomenę apie lygias galimybes, apie lyčių lygybę. Ir visgi manau, kad irgi vienas iš didesnių iššūkių yra, kad įvairovės politikos, kurias yra pastvirtinę dauguma Lietuvos Europos universitetų, nebūtų tik deklaracijos, puikiai sudėlioti žodžiai, bet kad tai būtų veiksminga, efektyvi, natūrali kiekvieno bendruomenės nario gyvenimo dalis. Siūlyčiau, kad lyčių lygybės mokymai taptų privalomais visai bendruomeniai, kaip turime darbo ar priešgaisrinę saugą, užtikrinti fizinį saugumą, taip pat turėtume pasirūpinti ir emociniu saugumu tiek mūsų miesto bendruomeniai, tiek kurie baigia mūsų universitetą, įsilieja į darbo rinką, kad nuneštų žinias į savo darbovietes.